linkėjimai iš Jūrkalnės. Jūrkalnėje šiandien iš ryto darosi keisti dalykai. Va čia atrodo giedra, šviesu, viskas gražu, gandrai vaikšto, po žolę renka vardes. Va ten. Bet užeina rūkas, netikėtai tokiais šuorais. Ir matomumas būna gal kokių 50 metrų. Žmonės Jūrkalnėje buvo išsigandę, skambino į gaisrinę, galvojo, namas dega. Bet po to pažiūrėjo, praėjo tas rūkas ir baigėsi stresas visas. O jau paukščiai reikiuojasi išskristi į šiltuosius kraštus, nors rugpjūčio dar nėra. Matot, kas darosi. Visokių įdomių dalykų čia. Žiūrkė išgriaužė. Da, da, graužė. Vakar man pasakojo. Va, ir išgriaužė Leniną ir išsigando, o, Leninas, ir pabėgo. Price Zamalako. Aha, da, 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 da. Da. No, olas, olas, to što? Olas, jajci. Pienci, Malako, galia jis, galia, nu, galia. Žir. Da, da. Nu, salo. Ja. Или мясо. Мясо. Это цена. Нет, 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 нет. Это надо вот привезти. Молоко. Это из, да, нормы. Норма. Сколько да, принести? Да, да, да. Яйца сколько из, из курицы надо. Колхоз. Да, колхоз. Да, да. Колхозные да, нормы. Да, не да, человек. Да, да, да. Это оригинал. Да, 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 да. Ну, красиво. Очень красиво. А, вот этот кстати, около моря есть. Кстати, неплохой. Около да, моря, знаю. Да, это вот людям, здесь... которые в Готланду да, плыли. Да, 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 вот. Зимой. Где-то ее... Вот здесь открой. Угу. Открытие. Открытие, да. 2000 году открыли. Угу. А тут какой камень старый. Это было вот здесь, ну, рубеж. А, ну, рубеж. Купица. Угу. Так. Да, да, да. Рубеж. Земля человека. Да, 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 да. Угу. Красиво. Угу. По-литовски рубяжус. Угу. Ну, синоним такой. Она писала это Хаванагила. Очень такой популярный, ну, вся, ну, эту музыку. А, и композиторы? Да, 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 очень такой. Он потом на Израил был и там много сделал. Но здесь он родился. Капитан. Капитан, да, он тоже в океане много человека... изглоб и ансорден ему ордена. Угу. Он тоже такой популярный у нас. Ну вот такие экспонаты. Угу. Ну вы видите здесь вот вы жите этому? Так. Марис. Марис, Марис, да. Марис хороший человек. Он... При Юркальнес yra toksai Rivos tiltas. Rivos upė ir tas medinis tiltas pastatytas 26 metais. Kas jį projektavo, neaišku, bet aplinkiniai žmonės pastatė šito kaimo, žmonės pastatė šitą tiltą. Tai dabar jau mašinos nevažiuoja, čia yra visokių renginių vieta. Čia turbūt malūnas buvo tikriausiai. Dabar restoranas ten toliau. Upė ne pati galingiausia. Nu, dūmai. Karšta šiandien. Nu ir kaipgi gyvena šitie
žiogai. Leidžiam saulę. Štai. Šitie žiogai, kur atkeliavo iš Lietuvos pasišildyti prie Latvijos jūros. Mes kaip žiogai. Pajaučiam vasarą ir važiuojam prie jūros. Apžvelk, prašau, dabar mūsų visą stovyklavietę. Pradėk nuo gausios akmenų kolekcijos. Taip, čia tas reikšmingiausias. Savaitės darbo rinkimas. Rinkimas, rinkimas ir nešimas. Vienas akmenėlis man atvežtas. Šiuos pečius skardžiu. Taip, nu eik pažiūrėk, kaip laputės vendzinasi. Nu, kvapo neduodama, tai tas filmavimas neduoda. Ir kaip atrodo, 3 valandas verdami kiaušinį. Einam, parodysiu tau. Kaip jo, 3 valandas verdam kiaušinius. Karaimų apeigos čia vyksta. Geras dūmas, biškiai žingo. Geras dūmas. Čia benzinas su laputės. Laputės, benzinas. Laputės, benzinas. O čia verda karaimų liaudės receptų. 2 kiaušiniai, 2 valanda. Jūros vandenį. Beveik, kad neverda. Beveik, kad neverda, nes reikia čia nuolat kurstyti. Ir benzinti. Nu, tegul benzinasi. Mūsų lauko virtuvė. Čia va dar liko baravykų troškinio. Pažiūrėk su kamera. Baravykų troškinys. Virdulį. Liks troškinasi. Neskanu buvo. Čia darbinė. Neskanu tavo? Ne. Klamas. Skanu. Kodėl klamas? Labai skanu buvo. Lauko virtuvė. Manau, džiuvinti grybeliai. Neblogi. Neblogi. Palijo, po to vėl padžiuvo. Sumirko. Čia yra per... Per kunbarą reikia išmesti. Atrūk čia dabar. Ką tu parodysi čia dabar gero? Nu, čia vat mes geram, aš geriu rytinę kavą, štai čia. Žiūriu jūrą. Betrusiko dažniausiai. Dažniausiai betrusiko. Da, tu esi maudytis. O, kasa, kiek klientų. O, melioratoriai naujieji. Mes čia esam kaip prievaizdai. Nes viską žiūri. Sysino aš tą kokstelio, tai pagalbau babą aš tą kokstelio, kaip sysino. Liepiau susirinkti popieras. Bet jis salų nesusirinko. Ne, su salų nesusirinko, popieras susirinko. Tai gerai. Taip, taip. Nu klientų nemažai šiandien. Čia yra mūsų praustuvė ir plautuvė. Jūros vandens kolekcija, džiovykla, plautuvas. Muilas, rankšluostis. Ir privat pašums. Taip, ir skelbimas norintiems čia apsistoti. Atvažiavo Rygos rusai kažkokie. Čia yra malkinė. O, kai... Čia gražus pedikiūras. O, nieko nesimato. Matosi? Matosi. Dūmo kauliukai šalia. Ir kauliukai dūmo, taip. Gražką pavogė. Ale kaip deformavosi per tūkstančius kauliukai, metų žiūrėk. Žmonių pirštai. Seniau pirštai buvo skirti lipti medį, o dabar tik lakuoti. Lakuoti ir dar šitom pirštinaitėm užsimau. Va. Nebloga pirštinaitė. Labai gera pirštinaitė. Kodėl jinai tapo kuinaitė? Iš Ebajaus gal pirkai? Labai geras mišinys. Taip ištaikėm, pusę buteliais geriam, o po to pradėjom... Mėruot ir labai gerai įsimėravo. Labai gerai. Turi turi. Sėda į debesiukus. Bet turėtų išlysti. Bet kaip greitai ridenas. Danguje taip ilgai būna. Taip ir gyvenimas. Kuo arčiau mirties, tuo greičiau lenda. Tuo greičiau lenda. Oi, kokia beždžionė. Bus iš šito rūkas, matosi pagal gedį. Dar va, labai bus įskaitinęs ir visos lietos.
Visą geriau slėptis negu Vilniuje. Kur Vilniuje slėptis? Į bunkerius, bunkeriai uždaryti ir bunkeriai.